Europinis kiršlys – lašiša žuvių žuvis, priklausanti lašišinių šeimai. Kūnas iš šonų suplotas, nugara žalsvai pilka, šonai sidabriški, su juodais taškeliais ir retais gelsvais ar rusvais ruoželiais. Žvynai vidutinio dydžio, poriniai pelekai rausvi ar gelsvi, neporiniai, violetinio atspalvio. Yra riebalinis pelekas, galva maža su smailiu snukiu, ant žandų nedaug mažų dantų. Paplitimas. Europinis kiršlys paplitė šiaurės ir vidurio Europoje. Vakarinė arealo riba siekia Didžiąją Britaniją ir Luaros upės baseiną. Į pietus arealas tęsiasi iki Ronos ir Dunojaus upių baseinų ir tęsiasi į rytus iki Uralo kalnų. Į rytus nuo Uralo paplitusi labai gimininga kiršliui rūšis – arktinis kiršlys. Šiaurinėje Europos dalyje sutinkamas Barenco, Baltosios, Baltijos, Šiaurės jūrų upių baseinuose. Lietuvoje europinis kiršlys paplitęs daugiau nei 20 upių. Dažniausiai sutinkamas Neries, Merkio, Šventosios, Žeimenos, Jūros, Ventos ir Minijos upių baseinuose. Biologija. Gyvena srauniose, šaltavandenėse upėse, šiaurinėje arealo dalyje ir ežeruose. Vandens telkinio dugnas privalo būti padengtas akmenimis ar žvirgždu, vanduo prisotintas deguonies. Lytiškai subręsta antrais, trečiais gyvenimo metais. Patelės įprastai subręsta metais vėliau nei patinai. Išsiritusios lervutės 40 dienų praleidžia tarp žvirgždo grūdelių ir maitinasi trynio maišelio turiniu. Suaugėliai maitinasi vandens ir sausumos bestururiai ir jų lervomis, žuvų ikrais, didesni individai, mažomis žuvelėmis. Didžiausia dalį raciono sudaro apsiuvos ir chironimidų lervos. Lietuvoje kiršlių populiacija smarkiai paveikta melioracijos, upių tiesinimo ir užtvankų statymo. Vienos labiausiai paveiktų upių – jūra ir virvytė. Taip pat neigiama poveikį turi upių eutrofikacija, sukelta žemės ūkio ir buitinių nuotekų. Didžiausios populiacijos sutinkamos pietryčių Lietuvos, vidutinio dydžio, srauniose upėse. Žvejyba. Žvejų mėgėjų gaudoma rūšis. Lietuvoje draudžiama kiršlius gaudyti natūralios kilmės masalais, tad įprastai gaudoma spiningų ar muselinę meškerę. Neršto metu kiršlius Lietuvoje draudžiama gaudyti nuo kovo 1 dienos iki gegužės 15 dienos. Gaudant spiningų įprastai naudojami nedideli vobleriai, vartiklės ar sukrės. Kiršlys itin mėgstama žuvis museliautojų. Muselinė meškerė kiršliai gaudomi šlape ir sausa muselėmis ar nimfomis. Sezonas prasideda pasibaigus nerštui ir trunka iki vėlyvo rudens. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.